Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, naujasis 2022-2023 metų sezonas įgauna pagreitį ir mes šiandieną su jumis sveikinamės iš Prienų sporto arenos, kur netrukus šeimininkai Labas Gas krepšininkai priims daugkartinius šalies čempionus Kauno Žalgirio atstovus. Krepšinį. Pradėjo jis rungtynės startinę penketą kartu su Ignu Brazdeikiu, Rolandu Šmitu. Atakuoja iš trijų taškų zonas nesėkmingai Brazdeikis. Įveikia tiesioginį oponentą ir pakeliui krepšio linkti nesutinka. Surasti savųjų būdų rinkti taškams. Birutis vėl prieš Gadiliauską. Ir labai, labai lengvai veikiamas Gadiliauskas. Turi tiesiog uždarytas Arno Butkevičiaus. Ir čia reikės improvizuoti. Improvizacija suveikia. Aizie Osvardas. Sekundės dalį Lukošiūnas, tačiau nesiryžo atakuoti krepšio iš toli. Čia tandemas, kuris suveikė maksimaliai gerai. Gynamas Rimša. Ir vėl. Įmetamas kamuolys arčiau krepšio žaisti nugarą Laurynui Biručiui. Šįsik prieš jį jau ne Rokas Gadiliauskas. Prieš jį netrukus trigubas keitimas bus įvykdytas Prienų komandoje. Braunas iš trijų taškų zonos pataiko. Brendonas Braunas. Vilenas Vašingtonas bando žaisti veidų į krepšį prieš savo tiesioginius oponentus. O čia Karolis Gedraitis. Puikiai. Atakuoja prieš šeimininkai. Braunas su Edgaru Ulanovu į galo ir pavyksta vienas prieš vieną susitvarkyti dabar su Ulanovo gynybą. Vašingtonas vėl demonstruoja savo greitį ir vėl žaidžia užtikrintai iki galo. Taip, kalbėjo. Žaisti ir vienas prieš vieną su Vašingtonu, tačiau padėties neužsiima. Lekavičius tikėm po pasu Kavanau ir Natalieris Kavanau pataiko iš trijų taškų zonos. 44-34 po dviejų kelnių. Kauno klubo pranašumas. Ant klaidos ribos žaidžia žalgiriečiai. Butkevičius ištraukia kamuolį 10 sekundžių. Evansas iš trijų taškų zonos amerikietis ir pataiko. Dabar Žalgirio gynėjas. Puolime labai aktyvus. Ir naudingas buvo Rokas Gadiliauskas, dabar vėl bando išnaudoti jį. Prienų ekipa, 2 prieš 2 ir metimas. Žaista situacija, tačiau taškų. Ilgai iškyboja sore. Kitas Argūnas nepelno, o Ignas Brazdeikis viską paprastai. Prienų klubo vadovų suteikti jam šansą aukščiausioje šalies krepšinio lygoje, tačiau pernai jam trukdė traumos. Argūnas po išsikeitimo ir Rolandas Šmitas palydė. Išsikeitimų Brendonas Braunas. Trijų taškų zonos. Prienų Labas Gas gynėjas ir vėl Žalgirio užtaukas. Metrikis veidų į krepšį, dabar jau veržiasi krepšio link ir pelno taškus. Metrikis veidų į krepšį, dabar jau veržiasi krepšio link ir pelno taškus. Labas Gas puolėjas. Pirmieji jo taškai šiandien. Butkevičius gerai, kerta be kamuolio į pamatą. Mantas Kalnietis. Būtent tai yra jo pranašumas, o čia Gužys gauna bloką nuo Manto Kalniečio. Pastarojo perdavimas Biručiui ir Žalgiris dabar jau dar vienas 2 prieš 2. Kalnietis. Gvildena toliau tą pick'n'roll žaidimą Kalnietis su Biručiu. Prienų Labas Gas pakovojo, tačiau aišku, komandų lygis, komandų meistriškumas yra šiek tiek kitame lygyje ir žalgiriečiai galiausiai sugebėjo atitrūkti, sugebėjo susikurti net ir triuškinamą pranašumą.